Žiežmariai, Štetlo tikrovė ir praeitis. Štetlas – miestelis, kuriame gyventojų dauguma sudaro žydų bendruomenė. Žiežmarių kultūros centro kultūrinių veiklų koordinatorius Aivaras Jonyka kviečia susipažinti su kadaise Žiežmariuose gyvavusiu Štetlu. Beveik pusiaukelė tarp Vilniaus ir Kauno, judrus prekybos taškas tapo palankia vieta čia kurti žydų verslams ir bendruomeniai. Žydai buvo pagrindiniai šio prekybinio centro gyventojai. Keletą kartų per savaitę čia vykdavo turgus, pritraukiantis žmonės iš viso regiono. Jonyka pasakoja, kad anuomet Žiežmarių gatvės buvo pilno žmonių, vaikų klegesio ir skambėjo daug įvairių kalbų. Juk čia susitikdavo žydai, totoriai, karaimai, sentikiai, vieniems kitus suprasti, daugiau naudoja lenkų kalbą. Galima sakyti, vienas labiausiai išskirtinių Štetlo bruožų yra daugiakultūriškumas. Žiežmariai išlaikė Štetlo veidą iki šių dienų. Mediniai pastatai miesto centre nepakitusi miesto struktūra liudija, kaip čia buvo gyvenama 19 amžiuje. Išlikusi Žiežmarių sinagoga – didžiausia medinė sinagoga Lietuvoje. Dabar jie atlieka daugiau kultūrinės paskirties funkciją. Pastatas skirtas jungti žmonės, prisiminti istoriją, kalbėti apie žydų ir kitas kultūras gyvavusias Žiežmariuose. Tai simbolis, leidžiantis prisiminti ir kurti naujus santykius. Dabar esame prie Vilniaus-Kauno kelio. Tai buvo pagrindinis, kaip minėjau, kelias, kuris jungė Vilnių ir Kauną. Tai šiuo metu jisai naudojamas tik tai vietiniai reikšmiai, o kažkada tai buvo labai pagrindinis kelias praktiškai Lietuvoje, kur Vilnių ir Kauną jungė. Ir čia važiuodavo visi norintys pakliūti ar į Vilnių Kauną, bet tai darydavo visą dieną. Už tai jums reikėdavo šiek tiek maisto ir galbūt alaus išgerti. Ir tai yra aludininko namas, tai mena tikrai daug turbūt įvykių, kurie įvyko Žiežmariuose, ganėtinai autentiškas, ir apačioje yra rūsys, kuriame gamindavo alų, ir jį paskui parduodavo tiesiai per tas kelias durelės, kur matote, ir galėdavo čia ir šiek tiek pavalgyti ir išgerti puikaus alaus, kuris čia gamintas. Taip, stovime prie kino teatro, tai yra Hiršui Rubinavičiui, žydui priklausęs kino teatras, ir jis jį atidarė 1926 metais. Tai yra viename vakariajame kampe jis gyveno su šeima, o kita pastato dalis buvo skirta būtent filmų rodymui. Pats nuomodavos arba pirkdavo juostas iš Kauno, atsiveždavo kartu su, rodydavo kartu su Kaišiadorių kino teatru, dalindavosi juostą. Ir pats darydavo tuos visas brošiūrėlės, eidavo į gatvę, va čia Kauno, už rankos tiesiog timteldavo, sakydavo, ateik į kino teatrą. Žmonės rinkdavos ne kiekvieną dieną, tai būdavo šeštadienį, sekmadienį, aišku, priklausomai. Ne visada, bet ar surinkdavo, bet įeidavai, kai mokėdavai, pavyzdžiui, 200 centų už kėdę, ten šiek tiek daugiau už ložę, paskui grodavo, reiškia, orkestras vienas iš kelių, kurie Žiežmariuose būdavo, ir išeidavo ne iš karto, po seanso tai dar ir pašokė. Ir po to net sovietiniais laikais buvo kino teatras, aišku, gaila, kad jo nėra, bet pats pastatas yra ganėtinai autentiškai fasadas išlikęs, viduje jau ne taip galėtų autentikos matyti, bet smagu, kad mes dar jį turime ir galime įsivaizduoti, kaip tai vyko tarpukaryje, kokius filmus rodė, tai nes Žiežmariai tarpukaryje priklausė Trakų apskričiai, ir klausdavo Hiršas Trakų, reiškia, valdžios rodyti filmą, tuo metu vadindavo paveikslą, tai žinom, kad tokį rodydavo filmą kaip 12 plėšikų, moterų pabėgimas iš Maroko. Vaikai visą laiką, vaikai buvo įbliausi ir visada norėjo patekti į tą kino teatrą. Ir aišku, tai jiems buvo brangu, tas 20 centų, tai mums atrodo dabar gal mažai, bet tais laikais vaikui tai buvo daug. Tai jie
tuos, reiškia, bilietukus patys pasigamindavo ir eidavo, bandydavo prasmukti, arba pro galą, kaip išleisdavo žmonės atgal į seansą, reiškia, kad matytų tą filmą, bet Gidžas žinojo tą visą, kad tie vaikai bando, bet jis jų nedrausmino, leido tą daryti, kadangi vis tiek ta žinia jie paskleisdavo į savo tėvams, draugams ir jie gal daugiau ateidavo, tai suprasdavo ir tuos vaikus, tai negaudydavo jau taip jų. Tai dabar esame beveik pačiame Žiežmarių centre, tai yra prie tokio raudono pastato, statytas jau ganėtinai seniai ir tai pirmoji ir ta paskirtis jo buvo gaisinės pastatas. Tai nu, Žiežmariuose gaisininkai kūrėsi jau 19 amžiuje. Tai dėl to kuriasi, kad Žiežmariai, kadangi Štetlas žydiškas miestas, tai patys pastatai buvo viena šalia kito ir buvo mediniai. Tai dažnai degdavo ir kadangi noras buvo saugoti turtą ir būtent labiau žydų, nes jų namai, kaip žinia, viena šalia kito labiau būdavo, nes sklypai būdavo labai siauri ir jie norėdavo prieimo prie gatvės prekybai ir kitiem reikalam, tai ir noras ir buvo saugoti savo turtą, tai buvo sukurta savanoriška gaisrinės tarnyba ir dauguma ten buvo žydai, aišku, buvo ir lietuvių, tai jie iš savo nuostatose turėjo, kad neskaitant į religiją galėjo priimti visus, buvo garbė tarnauti būtent savanoriškose pajėgose, ir netgi mokėdavo tokį mokestį jie visi, kad galėtų ten būti 5 auksinus. Ir jeigu blogai gesindavo, tai dar baudą gaudavo. Tai po darbo tiesiog eidavo gesinti ir tarnauti ir dar susimokėdavo pinigų, nes buvo tikrai didelė garbė. Tai toks pastatas vat, ir išlikęs. Turime keletą nuotraukų, kur ugnegesiai stovi prie, turėjo ir šiek tiek įrangos ir nu, buvo garbinga profesija ir tokia savanoriška. Tai. Paskui, aišku, keitėsi ir paskirtis buvo ir veterinarijos gydymo įstaiga ir dabar odontologijos kabinetas ir iš kitos pusės dar ir kirpykla, tų įstaigų, aišku, daug keitėsi. Sako, kad čia ir SS būstinė buvo, kai vokiečiai buvo užėmę, tai tokių irgi daug paskirčių paskui turėjo, bet jis ganėtinai matomas centre, pastatas ir visu atpažįstamas. Tai Žiežmariai turi, aišku, ir dvarą, kuris jau mena dar Žygimanto Augusto laikus. Ir prie dvaro visada, arba ne visada, bet būdavo statomos austerijos, tai užvežiamieji nakvynės namai. Tai dvaras tokį irgi turėjo ir Žiežmariuose, tai buvo jis pastatytas ta austerija Žiežmarių centre, tai pastatas yra išlikęs, aišku, jis labai netoks, koks buvo tarpukaryje arba kitose amžiuose, praradė savo tokią išvaizdą, nes ta paskirtis paskui keitėsi labai dažnai, netgi mokykla buvo ar kitos įstaigos, bet o pati austerija buvo skirta, reiškia, kad žmonės galėtų čia pavalgyti ir nakvoti, tokia didesnė įstaiga, kur galėdavai apsistoti, jeigu atvažiuodavai į turgą arba tiesiog norėdavai pernakvoti tą ilgą kelionę iš Kauno Vilnių arba atvirkščiai. Tai tos autentikos tiek neturime, dabar yra privatus pastatas, bet prie būtent prie turgaus aikštės, bet iš nuotraukų irgi matosi, kad tuo metu čia virė irgi gyvenimas ir žmonių labai dažnai keisdavosi. Parvažiuodavo, išvažiuodavo, tai toks šitas Žalgirio gatvėje. Anksčiau šita gatvė, kuri Žalgirio būdavo vadinama žydų, nes pati gatvė ėjo į link kapinių žydų ir čia daugumoje gyveno praktiškai žydai. Matome tris pastatus, tai yra Žaslių gatvė. Anksčiau žymėdavo tas gatves, tai yra Vilniaus, Kauno ar Žaslių, tai Žaslių gatvė eidavo kur į Žaslius. Ir čia irgi būdavo nemažai žydų gyvenvietė, teritorija. Ir tie pastatai praktiškai visi būdavo irgi parduotuvės, salonai,
karčiamos, restoranai. Tai čia matome irgi tris pastatus. Vienas iš jų buvo nepriklausę, žinom, tai yra tas kampinis pastatas, kuris Žaslių gatvės antru numeriu žymas, tai yra buvo lietuvių kooperatyvo ūkininkas pastatas ir žinau, kad vis turėdavo problemų tas tie pardavėjai ir kooperatyvas, kadangi žydai aplinkui irgi savo parduotuvės turėdavo, kiek dempinguodavo kainas, todėl labai sudėtinga buvo išlikti Žiežmariuose, būtent lietuviškam kooperatyvui. Kitas pastatas irgi autentiškas, žydai priklausęs, pastatas 1826 metų statybos, kur irgi veikė begalės parduotuvių, keitėsi, dabar irgi yra kirpikla ir grožio namai ir buvo gėlių salonas, tai tas irgi šiuo metu keičiasi. Kitas, trečiasis pastatas, tai yra dabartinė mūsų biblioteka, bet tai buvo garsių Vitembergų giminė, kur buvo savanorių Lietuvos savanorių armijoje, buvo savanoriai ir turėjo netgi čia Žiežmariuose pulką žydų Vilniaus kraštų išvaduoti, beveik 50 žmonių už Vitembergų namų taip pat buvo žydų bankas, kuris paskui buvo perkeltas. Tai irgi virė tam Žaslių gatvėje gyvenimas. Ir yra nuotrauka išlikę su daugybė vaikų, daugybė žmonių sėdinčių prie tų visų įvairių įstaigų. Visi vieni kitus žinodavo, stebėdavo. Ir atrodo, kad čia praleido laimingą gyvenimą tuo metu, kol karo nebuvo. Tai yra viena iš tokių autentiškiausių Žiežmarių gatvėse, tai yra trumpoji. Ji čia turbūt yra labai senai, aišku, buvo prieš tai bruku dengta, bet dėl suprantamų priežasčių dabar asfaltas, bet tai yra viena iš tų gatvių, kurią aš dažniausiai vedu ekskursijas ir parodau, kaip tai autentiškai atrodo. Iš karto visam komplekse yra ir ūkinis pastatas, ir gyvenamasis. Pavyzdžiui, o labai svarbu, jiems buvo daug išėjimų turėti, tai yra, kad tos būdavo parduotuvės ir kaip gyventojai pasuka. Ir jeigu didesnis namas, tai net galėjo būti netgi penkios tos parduotuvės ar kažkokios įstaigos. Svarbu buvo durys, kuo daugiau durų turėti ir tas patalpas susidalinti taip, kad būtų patogu. Tos parduotuvės nebuvo tokios didelės, už tai tų daug durų, daug išėjimų, reiškia, į gatvę, daug į gatvės pusę durų, tai buvo prioritetas ir jų taip ir darydavo. Ir galėdavo skiriasi, aišku, žydų pastatai ir lietuvių. Lietuvių turėjo tokius kiemukus, jie nedarydavo išėjimo į gatvę, o vat žydai turėjo tą, reiškia, kad būtinai tas išėjimas, kad galėtų prekiauti, kad kuo daugiau tą pastatą išnaudoti. Net gyvendavo kartais labai kukliai ir viršui kažkur palėpėjai, kad visa kita galėtų pritaikyti prekybai arba kitai tai komerciniai veiklai. Būtent Vytauto gatvėje, arčiau dvaro važiuojant, buvo pastatyta caro laikais, tai yra 19 amžiui, ligoninė, tai jinai puikiai įsilaikiusi iki šiol, aišku, dabar jau ne ligoninė, irgi paskirčių buvo daug keista ir šiuo metu yra kultūros centras Žiežmarių. Pats pastatas yra ganėtinai didelis, prie pat mūsų upės Trevos, kuri va, teka pro šalį ir vyksta šiuo metu įvairūs renginiai, o tuo metu cariniais laikais, po to buvo ligoninė gydoma visi Žiežmarių pacientai, tai ir žydai, ir lietuviai, ir kitų tautybių, neatsižvelgiant į tautybę. Tai turim tokį autentišką pastatą, kuri puošia va, keturios kolonos. Jis buvo, aišku, jau beveik sugriuvęs, buvo visa perdanga įgriuvusi ir tai kokį 15 metų atgal buvo renovuotas ir perdėtas į kultūros centrą. Vat nežinom tikslių prie pavardžių, kad ar čia buvo daktaras žydas, bet greičiausiai tai galima sakyti, kad taip.
Nes tikrai jie buvo pas mus intelektualus ir, ir tų vaistininkai, gydytojai, jie buvo dažnai žydai, daugumo netgi. Tai. Čia mes esam šiuo metu Narimanto gatvėje, vienoje iš Žiežmario gatvių ir gana autentiškų ir matosi visas, visas pastatų kompleksas, kur buvo žydiški namai. Tai yra keletas langų ir išėjimas į gatvę, tai yra parduotuvės, kažkokios manufaktūros, prekės, maisto arba ne maisto. Tai šiuo metu dar bet vienoje veikia kažkokia parduotuvė, bet šiuo metu jau nebeveikia ir visam komplekse nėra nei vienos parduotuvės. Ten tolumoj matosi toks koloninis pastatas, tai buvęs administracinis paštas pastatas, šiuo metu irgi yra privatus. Tai žmonėms yra ganėtinai turbūt sudėtinga persistatyti tos namus, nes yra kultūros paveldo teritorija. Tai, bet aš džiaugiuosi, kad dar lieka tų medinukų, kad Lietuvoje arba visuose tuose štetluose arba gyvenėse, kur gyveno žydai, jie gyveno dažnai ir mediniuose pastatuose, kaip ir lietuviai, tai džiugu, kad dar tie medinukai 150-200 metų senumo dar yra išlikę ir tu gali matyti tą istoriją. Tai šita viena iš tų gatvių, kur tu dar gali pajausti, kaip tai gyvena, įsivaizduoti, tai taip ir šita gatvė, kuri dar vis prisimena, aš dar turiu tokią teoriją, kad su žaraide, kad Žiežmariai, taip pat yra ir kitų gyvenviečių, tokių medinių ir panašių, tai yra pavyzdžiui, Kaune Žaliakalnis rajonas, kuriame yra daug medinukų išlikusių. Taip pat galima paminėti Vilniaus Žvėryną, kur irgi ta medinė architektūra ir žydų gyveno irgi nemažai. Taip pat turim šalia Žaslius, kuriuose yra dar dvi sinagogos išlikusios, tiesiog perstatytos irgi praktiškai štetlas, kur gyveno žydai ir kur garsus kompozitorius Godovskis Leopoldas yra gimęs. Tai dar yra Žagarė, galima priminti iš Žaraidės, tai tokie žemiestų irgi, tai tie medinukai, gal tai jungiamieji dalykai ir aišku labai būna liūdna, kai jie jau sugriūna, bet vis suprantama, kad medis nėra tokia medžiaga, kuri yra ilgaamžė. Ir ne visi gali pasirūpinti, perstatyti ar turi pinigų tam, bet labai džiugu, kad dar yra išlikus ir galima matyti tą autentišką namą, autentišką gyvenvietę. Tai Žiežmariai yra tokie. Čia matome dar vieną autentišką išlikusią gatvę, tai yra Žalgirio, anksčiau vadinto žydų gatvė, kur irgi pagrindiniai gyventojai žydai buvo. Iš tą gatvę būtent skiriasi tuo, kad veda į kapinę žydų, jos čia už kokių 200 metrų yra. Tai šiuo metu tokio tiesaus kelio nėra, bet tarpukai ir kada čia tiesiog būdavo procesija, eidavo į kapinės šito keliu. Tiek toks vienas iš autentiškesnių irgi gatvių, kurios yra išlikę ir tie pastatai. Buvo dar vienas labai senas pastatas, bet jis idėja jau buvo nugriautas dėl to, kad jau buvo labai senas ir labai avarinės būklės tiesiog. Tai laukiam jo vietą, kad atstatys irgi pakankamai autentišką pastatą, nebus invazinas kažkoks elementas. O šitie tiesiog nameliai tiesiog daug metų irgi jau nenaudojami, tiesiog laukia savo laiko ir pasakoja istorijas, kurios čia turbūt daug visokių yra įvykę. Kiek jie stovėjo yra ir kiek dar stovės, nežinom, bet smagu, kad jie dar čia yra. Mes esame dabar prie irgi vieno iš autentiškesnių pastatų Žiežmariuose. Tai yra irgi medinis paveldas toj teritorijai ir šalia sinagogos pastatas, kuriame buvo kepykla. Ir tų kepyklų buvo ne viena ir tų įstaigų panašių. Ir čia būtent žydui priklauso ir kepė tuos bėgelius ir kitus kepinius, kurie keliaudavo ne vien čia Žiežmariuose, bet ir po visą apskritį. Tai galim irgi pamatyti tokį didelį pamatą akmenų, kaip buvo statomi tokie pastatai mediniai, kad ta senoji medinė architektūra
žydai šiek tiek naudoja tą senesnę, senesnius variantus, tos sujungimus senesnius, viskas liktai ta vėlesnė architektūra, tai jeigu galima sakyti, kad pastatas pastatytas kokiam 20 ar 19 amžiaus, tai technologija 18 amžiaus imta šiek tiek senesnė, tai vat galima irgi iš to pastato matyti. Tai man šitas pastatas toks, iš tos pusės yra vienas gražiausių Žiežmariuose, nes tos daug autentikos, tai ten buvo, toks matosi į tokį, ten yra tokia dauba, ten, o joje buvo labai svarbi vieta, tai apeiginė pirtis, kuri jos, aišku, dabar nėra likę, bet nu, dar pat jie pastatai mena tą istoriją ir šiek tiek pasakė apie tą štetlą, apie kultūrą, apie kepyklą, kuri čia veikia. Šiemet esame sinagogos viduje ir čia vyksta įvairūs renginiai ir šiuo metu, bet tuo įvyks vienas renginys, tai smagu, aišku, kad sinagoga tampa visų žmonių, visų gyvenančių aplinkui žmonių ir atvykstančių bendravimo tokiu centru ir visi atvykę pažiūrėti šito štetlo, jie irgi būtinai užsuka į Žiežmarių sinagogą, pažiūri jos vidų ir tai jis, aišku, labai daug ką pasako, netgi kartais kalbėti nereikia, o pačios sienos kalba už save, tai kviečiu turbūt kiekvieną, kas nori pažinti tą žydų kultūrą, pažinti tą medinę architektūrą, kurią mes turime tikrai gausiai Žiežmariuose, atvykti į Žiežmarius, į sinagogą, pabendrauti, apeiti mūsų miestą, pasikalbėti ir kažką išsinešti ir kartu su kitais pasidalinti, tai kviečiu atvykti.